Labą dieną, gerbiami žiūrovai. Norėjau jūs labai širdingai pakviesti į miuziklą, kuris vyks šį šeštadienį, tai yra rugpjūčio 11 diena, 19 valandą. Muzikle dalyvaus apie virš 40 žmonių. Daugumą tų žmonių matysite scenoje, kiti dirbs už scenos, už kulisiuose ar dar kitur. Bus labai įdomu. Bus daug mitologijos, mūsų baltų mitologijos, bus visokių įdomių padarų, kaip kaukai, kurie bus visa komedinė atsvara, bus dievas velinas, bus giltinė, daug įdomių šokių ir muzikos. Pats muziklas tai yra pasaka, pasaka apie tautiškumą ir patys atėję pamatysite. Šis muziklas tai yra pirmas tokis didesnis mano pabandymas scenoje. Tai širdingai lauksiu jūsų palaikymo. Dalyvaus, kaip minėjau, apie 40 žmonių. Bus kokie 7 muzikantai. Tie, kurie dažniausiai groja visuose koncertuose mūsų krašte. Mūsų krašto jaunimas šoks ir dainuos. Tai renginys vyks Punsko kultūros namuose 19 valandą šį šeštadienį, rugpjūčio 11 dieną. Šis renginys nebus mokamas, bet jeigu norėsit prisidėti ir jei jums patiks, tai kviečiu.